3000 sumanimą, bet ar nesudegsiu, ar bus to laiko, ar bus tos energijos. Taip, dabar čia yra bandomoji versija stalo, čia jisai vos laikosi, toks biški klebesteriukas yra. Ir mes planavom tilptų 2 kėdės. Tos kėdės, kad ir, ne iki galo, tiek, kad per daug vietos neužimtų. Stalas bus čia šiek tiek toliau ir tas stalas bus, kad, kad labai būtų patogu gaminti, maždaug ties čia. Tu čia kažką, tarkim, atsidarai, čia pjaustai, čia meti, čia kažką pasidedi ir tu, žodžiu, toks esi 3000. Blankė buvo, taigi tokia ilga, kas nusipjovė, tas ir liko mūsų stalui. Ir mums trūksta maždaug tokio atstumo to stalo, kad tilptų ir mūsų kėdės, kurių mes nenorim atsisakyti, nes mes norim tas kėdės turėti tenai. Ir mums dabar negražiai atrodo. Ir ką mes dabar darysim? Mes bandysim šitą pusę stalo, šitas kojas partraukti šiek tiek toliau. Siaurinsim, kaip mes galėsim susiaurinti kitą pusę. Nes, mama, pavyzdžiui, mes turim šitą partraukti arčiau, kad kėdė tilptų, tai mums šitas trukdo. Palsėtų. Jie nežino nepasotinamos savo godumo prigimties. Jie mano, jog nuoširdžiai ieško ramybės, o iš tiesų ieško vien nerimo. Slaptas instinktas verčia juos ieškoti pramogų ir užsiėmimų. Jis kyla iš bodėjimosi savo nuolatiniais vargais. Kitas slaptas instinktas, užsilikęs iš didingos mūsų pirminės prigimties, jiems diktuoja, kad laimę iš tiesų neša tik ramybė, o ne sumaištis. Iš šių 2 priešingų instinktų žmonėms gimsta jų pačių nematomas, sielos gelmėse užslėptas, sumišęs sumanimais, skatinantis per nerimą siekti ramybės ir visada įsivaizduoti, kad pasitenkinimas, kurio neturi, bus jų, jei nugalėję prieš akis stovinčias kliūtis, atkels vartus į ramybę. Šitai praeina visas mūsų gyvenimas. Ieškome ramybės, grumdamiesi su kokiamis nors kliūtimis, o jei šias nugalime, ramybė tampa nebepakeliama, nes arba galvojame apie esamus vargus, arba apie grėsinčius. Net kai jaučiamės iš visų pusių saugus, nuobodis vis tiek savavališkai kyla iš širdies gelmių, kur turi suleidęs prigimtas šaknis. Jis pripildo dvasią savo nuodų. Žmogus yra toks nelaimingas, kad nuobodžiauja net be jokios priežasties, dėl savo paties ypatingos būsenos. O ji tokia beprasmė, kad nors ir turėdamas 1000 svarbių nuobodžiavimo priežasčių, žmogus randa pramogų menkiausiuose dalykuose, pavyzdžiui, žaisdamas biliardą arba mušdamas sviedinį. Tačiau sakysite, kas jį ten traukia? Ogi kad rytojaus dieną galėtų girtis draugams žaidęs geriau už kitą. Vieni prakaituoja savo kambaryje, kad parodytų mokytiesiems, jog išsprendė algebros problemą, kurios iki tol niekas nepajėgė išspręsti. Kiti stato gyvybę į milžiniškus pavojus, kad galėtų, mano nuomonė, lygiai kvailai pasigirti kurios nors vietovės užkariavimu. Pagaliau dar kiti tiesiog užsimušdami bruka visus tuos dalykus į galvą ne tam, kad taptų išmintingesni, bet vien norėdami parodyti, jog juos žino. Pastarieji iš šio būrio kvailiausi, nes lieka kvaili turėdami tiek daug žinių, o apie kitus galime manyti, jog kvaili neliktų, jei tiek žinotų. Tokie žmonės leidžia savo gyvenimą be nuobodulio, kasdien lošdami iš nedidelės sumos.